Era. La fa. Thank you.
ti poliava? O kur tas žemėlis? Jūs ir visi ne jūs išaudys tavo žemėlį su balionu pasimėlį? Nu, balionu pasimėlį. Tavo žemėlį. Nu, tai aš kokia? Jūsų vyrai atspėjai yra nušaut balioną ir pasimt lagaminą. Ne visus kitus išaudys to pasimt. Laikas bėga. Na kaip va, šiuo yra? Viduj? Bam, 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 bam. Yra viduj. Nelįskai dabar, nelįskai, tai pagalvos kai. Ant stogo nušautas. Nušautas. Vienas liko galvus, kur kuras šovė. Йоу-йоу-йоу!